Blogai. Neįmetėm 100 taškų. Sireika po rungtynių sako, treneris sako, jis man, Židrūnai, tik už 100 taškų. Sako, blogai mokino treneriai. Tai, nu čia aišku, čia juokas. Kažkokia nesąmonė. Ne, viskas gerai, bet nu, šiaip taip, nu, neturėtų būti, neturėtum kaip ir 8 laimėti rungtynių. Toks biškai prieš istoriją ir jau žaidžiam jau 3 savaitės, tai ir čia buvo tikrai ofisas stengiasi, sako, Židrūnai, žiūrim, liktai vienas šviečiasi toks didesnis, bet dabar dėl čia 2 rungtynių, dėl Mažeikių ir Utenos mum kažkaip tai vežtis, vėlgi ten pinigai viskas kainuoja ir nutarėm pakentėti, nu ir kol kas gaunasi gerai. Tai sakau, kažkokia, nu, taip neturėtų būti. Turėjo ir Utena laimėti, ir Panevėžį šiandien, bet ką galiu pasakyti. Gerai dėliojamėms. Daug dalykų labai susiklausė, labai komanda, labai vieninga. Ir ten, nu, tiesiog malonumas dirbti. Malonumas su tais kareiviais, taip, kaip sako, dėliotis viską. Tikrai. Tik tai šiandien per rungtynės taip vėl atsisuku į tą Sauliuką 6. Nes jau 2 po 5, Dovis su 4, nu ir visi kiti su 4 ten, gal ten kažkas turėjo. Sakau, dabar norėčiau nusikeikti, bet tik to, kokį lietuvišką, koks yra lietuviškas keiksmažodis. Žaltys. Žaltys galvoju, tai ir sakau, reiks Dovį leisti vietoj kokio gynėjas, pavyzdžiui, galima. Nu, tai va, bet išlaikėm, iš tikro dėliojom labai neblogai. Iš tikro susiginėm antroji pusė. Jie sustojo prieš mūsų tą Svučiolą, sakyčiau, labai keistai. Negali sakyti, mūšė mus, aišku, Stepanovičius mūšė irgi viduje tikrai neturėjom tos jėgos, bet protingai rotuodavom. Aišku, Rupštavičiui reikia nulenkti galvą, tikrai geras rungtynės žaidžia ir matosi gerą formą atėjo vaikis. Tai tikrai juos traukė, tikrai tokius sudėtingų momentų metė per rankas ir tą darė, pataikė ir provokavo pražangas ir ant greito. Ir dešinę ranką susileido kelis metimus, kas kairę rankam nebūdinga. Šaunuolis, geras vyras auga, smagu už, nu, šiaip smagu už Lietuvaitį. Bet šiandien Šiauliai buvo stipresni. Charakteris irgi buvo pademonstruotas. 2 sykius turėjot +15, varžovai grįžo, tada prasidėjo tos svarstyklės į vieną į kitą pusę, bet gale vis tiek susitvarkė. Ja, nelūžta, mes nepalaužėme. Šiauliai yra nepalaužėme. Atsiminkit šitą. Ir neleisiu būti kitokiem. Bet kaip čia pasakyti, mes pradžioje tai iš vis labai ramiai kontroliavom rungtynės, ten 2 kėlinius, tai visiška ramybė buvo, kol turėjom su ko rotuoti, turėjom tas paskui 4 po 4 ir ten ir Kupšas 4 ir Dovis 4 ir aišku, toj gynyboj, nu, labai tu atsargus, nebegali taip ir gintis ir visa kita, tai va, tai šiandien Mindaugas iš vis 12 tik minučių žaidė, tai sudėtingose situacijose buvom, bet mes iškinčiam, ištveriam ir gal Taurą šiek tiek pametė šiandien galvo, galima sakyti, ten veltui išsėmė savo iš rungtynių su tą 5, labai jo reikėjo, jis labai gerai atrodė, sakykim. Bet šiaip, nu ką, fanai labai palaikė, šiaip girdėjau, kad arenoj buvo žmonių. Kaip sakau, tai tikrai reikia jiem nulenkti galvą. Tikrai smagus palaikymas. Kas daugiau? Dar merui paspaudžiau ranką, tiesa, ką čia dar paminėti. Nežinau, kaip komentatoriai komentavo, gal gerai. Congrats to Chole. With that kind of defense, we cannot be competitive in LKL. So this is everything starts from that. Sometimes we show that we can play defense like we should play defense, but now today was totally disaster. Sveikinam Šiauliams, su tokia gynyba mes negalime pretenduoti į pergalę. Šios rungtynės buvo tikra neviltis. What was the main reason of this loss for your team?
like reason why you lost defense. Defense? I said defense, like bad defense. First quarter, I scored 33 points. I mean, 96 in total. We didn't stop anything. We didn't stop anything. 1-on-1 game, the pick and roll, decisive points after offensive rebound. So it's, I mean, problem, main reason was our defense. Treneris įvardėjo, kad pagrindinė pralaimėjimo priežastis buvo gynyba, pick and roll gynyba, vienas prieš vieną gynyba, visa įmanoma gynyba.